Filmo scenarijaus vertas įvykis Dauguose. Kol ugnegesiai gesino gaisrą, pavogtas Daugų ugnegesių gelbėtojų vado asmeninis automobilis. Įtariamo padegėjo gaudynės vyko trijų rajonų keliais. Šeštadienį apie 15 val. Ugnegesiai gavo pranešimą, kad dega Salų kaime Žvejų gatvėje esantis sandėliukas. Gesinant gaisrą, ugnegesiai susidūrė su įrangos gedimu, todėl į gaisravietę buvo iškviestas tądien laisvą dieną turėjęs Daugų ugnegesių vadas Vytautas Sakalauskas. Užgesinus liepsnas paaiškėjo, kad dingo jo asmeninis visureigis Jeep Cherokee. Buvo įtarta, kad mašiną nuvarė 27 metų sodybos savininkės anūkas, įtariamas ir ūkinio pastato padegimu. Kaip įtariamajam pavyko užvesti automobilį, spėlioja ir ugnegesių vadas. Ar kokia portkė galėjo bus vadinama, kaip čia langelis atidaromas, ar sunku pasakyti. Jis automobilis blokuojamas yra čia, raktelis be raktelio yra, kadangi jau čia Jeep Cherokee tokia yra konstrukcija. Jisai be raktelio yra. Ir dar atskirai yra žvakių pašildymo mechanizmas. Ir nepašildyti žvakių jo negalima užvesti. Nebent ilgai sukant, sakykime, galbūt pavyko jį užvesti, ilgai sukant. Aš buvau atsitraukęs per kokį 25 metrus nuo priegaisrinio automobilio, ten vykdžiau savo darbus gelbėjimo ir vyram talkinau ir tiesiog, o mašina stovėjo atremta tiesiog į mašinos sieną priekį. Nesuprantamės niekai tokio atveju, kadangi dar keturios mašinos užvažiavo už jos, o jinai jas praskūdo prieš įvažiuojant. Dar jos praleido policijos mašina, greitoji, operatyvinė mūsų mašina tiesiog praleido jam išvažiuoti, sakykime. Pavogto automobilio ėmė ieškoti policija, netrukus pareigūnai valkininkuose pastebėjo pavojingai po kelią manevruojantį džipą. Vairuotojas net neketino stoti, gaudynės vyko judriame kelyje. Pasak policijos buvo iškilusi grėsmė eismo dalyviams. Bėglį pavyko sulaikyti tik Trakų rajone, kai džipas nulėkė nuo kelio ir apvirto. Paaiškėjo, kad už vairo sėdėjo padegimu įtariamas 27 metų Daugiškis. Vyras buvo apsivilkęs ugnegesių vado tarnybinę uniformą. Ugnegesiai svarsto, kad įtariamasis galėjo nuvaryti ko ne bet kurį gaisravietėje buvusį automobilį, net ir gaisrinį. Galėjo, tai mes pusiau juokaujam, galėjo pasinaudoti kažkas ir mūsų pačių automobilių. Arba galėjo greit sausios automobilių, arba operatyvinę mašiną, arba net ir gaisrinį. Visos mašinos buvo, maniškiai ten buvo blogiausiai padėti į stovėjo, arčiausiai sienos ir toliausiai, kaip čia sakyt, blogiausiai išvažiuoti buvo kitos dar patogiau stovėjo. Tai ten norint, sakykime, ryštintis ant to, kažkas tą darė, tai išvažiuoti galėjosi bet kokią mašiną, neišskyrus ir gaisrinį automobilį. Dėl vagystės Alytaus apskrities vyriausiame policijos komisariate pradėtas ikiteisminis tyrimas. Įtariamasis sulaikytas 48 valandoms. Po įvykio jam nustatytas 0,75 promilės girtumas. Dėl sudaužyto visureigio ugnegesių vadas patyrė 3,500 eurų žalą. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.